Bet po to, kai jau turėsim kažkokį biudžetą ir turime sąstoj likutį, tuoj 13 centų. Mes važiuosim į restoraną valgyti lobsterą. Auto, auto, autobanuose. Juda panos baisiai, only, only fanuose. Diskutuojam, kaip debatuose. Bloga vaiba, mes palygia hantuose. Sveiki atvykę į naują video. Nors, pala, ką aš apsimetu, yra svajas, filmuojam normaliai. Tai šiandien nieko neplanavom, bet ką sugalvojom, kad reikia uždirbti pinigų, nes EFKES projektas valgo nežmoniškai ir kaip matot, kontento paskutiniu metu tikrai nėra labai daug, tai vat taip ir gaunasi, kad išlaidų daug daugiau, reikia viską kažkaip atkalti ir iš vis eiti į pliusą. Tai kadangi, kaip sakau, plano kažkokio iškaus kol kas neturim, bet vizija yra tokia, kad faktas turbūt pradėsim, nuo ko pradeda ir dauguma šitoj sferoje, tai papirikupinsim kažkokį automobilį, bet po to, kai jau turėsim kažkokį biudžetą, pabandysim ir kitų nišų, gal pasiūlysim kažkokią paslaugą žiūrovui, gal sugalvosim net pabandyti kažkokį koiną nupirkti, painvestuoti, vat žiūrėsim, kas čia gausis. O šiandienai, ką mes turim, kiek mes turim? Turime paskutinius 150. Tai kodėl aš turiu 150, nes iš tikrųjų tik tiek buvo piniginiai ir kaip tik gavau dealą Instagram'e, įmečiau story, kad nupirkčiau jūsų automobilį. Ir žmogus pasiūlė kažkokį mirsiuką su turbos defektu, be techo, nu bet 150 nėra labai daug, kaip tik tiek yra, tai bandysim surizikuoti ir nuo kažko pradėti. Tai aš dabar galvoju, koks iš tikrųjų mūsų planas. Nu, plano nėra, tai tiesiog važiuom, žiūrim ir matysim. Po to pirmas pirkinys turėtų būti kažkoks whiteboardas, kur rašysimės savo kažkokią eigą, savo uždarbį, kad ir jūs galėtumėt matyti, galbūt irgi užsimotyvuosit kažką pabandyti. Kaip sakau, nesmė čia bus pirikupint, nes man atrodo, kad UBR jau viską išpirko, tai va dar gerai, kad atsirado vienas kitas dealas, tai nuo kažko pradėsim, po to pabandysim. Plema, jau čia kartojasi, iš tikrųjų. Jo, pabandysim daug ką, pamatysit. O dabar pakuojamės ir važiuojam. Pasiemam energijos, įkalsim baterį, tau irgi svai vienas, atsigausi. Nu ką, po pirmą. Tai galvoju dabar su ko važiuot. Ar su slyva, ar skolintis setą, ar su tavo svai bolivanu. Kaip matot, kiemas aptvarkytas, jeigu matosi. Renuko nebėra, golfo ketvirto nebėra, tai va tikrai, tikrai prispaudė truputį reikalai. Važiuom su slyva. Slyva darbinis žvėris, patarnaus ir šiandien. Sutartis paruoštos, pakrovėjas telefonui paimtas, ko daugiau reikia. 105 eurų kišenį, viskas. Užrakinsiu garažą dabar ir galėsim važiuoti. Prisiminiau, kad perkam lavoną, tai reikia pasimti ir trosą, ir laidus prikurt. Nu ir dėl švaros pirštinių porą. Keičiasi planai. Tai žmogus vietoj bus tik po geros valandos su pusė, tai kažką turėsim paveikti dar iki to. Man atrodo, važiuosim į ofisą, reikia sunešti kaip tik dėžės iš sklypas, dar porą dėžių paimsim iš garažo, nes ruošimės keliem tokiam irgi projektam, kuriuos rodysim per GO3. Tai padirbėsim kol kas ties tuo. Gerai, tai man atrodo, kitas kadras bus tiesiog jau stovėsim prie Merso. Tų aikštelių pilna, pagal adresą čia. Nu, gal ir ne čia vis dėlto. Gal tas džipas mėgsta. Bet čia yra variantų, šiaip džiaug huliganas koks. Čia jau sportui. O, k***, ant telefono viską apipyrė. Eik, tu na. Nu. Pasikraus telefonas, nes baterį. Nu jo. Blemo, blemo. Nu, čia reik suvalyti grįžus. Nėra kur navigacijos pastatyti. Čia jau pirmas ženklas, kad nepirkt. To reikia nieko neatsitrenkti bent jau. Šitą slyvą tinka prie autoparko šitą. Gal čia ir palikti, sėsim į mersiuką ir viskas. Gerai, ten. Ar stovi koks nors mersas? Ne. Nu ką, pusę epizodo ieškam automobilio. Puiku. Arba išvažiavęs šildais tą variklį. Kad kurtusi. Bet sakė, nesikuria. Nes akumas išsikrovęs. O, konteineriai gražus, šiaip nupirkčiau, ieškau žmonės į ką.
jūrinių konteinerių. Rašykit perkų, nes reikia galvot, kur mes viską sandėliuosim. Dabar parašė, man atrodo, kad šito namo kiemas. Uždaryti vartai, privati valda. Reikės lauk savininko. Šiandien viskas taip, ne pagal mus. Ai, dabar pamatysgi žmonės video pradės siūlyti iš tikrųjų. Viską, čia šiandien pirma diena yra sunkiausia. Jo, yra sunkiausia pradėti, bet po to jau įsivažiuoji. Jo. O, tu pažiūrėk iš konteinerių. Gražu žiūrėt. Gal iš konteinerių, bet iš amerikos. O, čia gal nuėsim šalia. Tėvukas jau vaikšto, tai ką čia vaikėzas tėvuko mašina stumdo. Na, aišku jo, nereik tikėtis naujo automobilio už tokią kainą. Bet ką, prieš tai dar viskas tvarkos jau buvo? Prieš tai viskas tvarkos buvo, viskas. Diskai nauji, kaladė, samortikai. Ai, bet stovi jau ilgai, ne, kad pradėjo 3 mėnesius. Nesi, jo, myra sakumas. Tikėkime, kad užteks laidus užmins. Mechanas, salonas dar toks pusė velnio. O su turbo ir neaišku, kas ten? Nežinau, kažkas nušovė. Kur čia? Palau, kaip čia atidaryt kapotą? Turbo buvo keista prieš 3 metus, man atrodo, kiek čia ne. Nesilaiko, ne kapotas? Ne. Ir va, čia viskas atrūkė. Virš. Iš cupo pilantį viršų lūptelį ir vos davažiuoju iš čia. Ką, reik bandyti išsikurti iš tikrųjų. Gal ir konteinerį kokį parduodi? Na jo, dabar kažką rast sudėtinga. Nu, galim duoti, man atrodo, kas 5 minutės. Nu, pasikraus. Reikia arba kito akumo, arba jumpstarto. Bet aišku, jeigu visiškai myrės akumas, klausimas, ar jumpstartas irgi padeda. Ai, jis gerai, jis čia net neprisuktas. Nu, pala, duodam dar jam vieną šansą. O, ai, viskas gerai, žiūrėk, jau spinelė veikia. Dabar veikimo nerodo. Ne. Tai galim reiškis pavaikščiot ratais 10 minučių ir tada bandyt. Niekas. Man atrodo, kad reikia lėkti akumą priimti. Nes čia, o. Pažiūrim, kaip suka. A, bet išrikščiu. Nelabai iš nori. Gerai. Važiuojam akumą. Realiai, bus greičiau. Gerai, porą minusų. Slyvai nėra kūro. Kitas minusas, nu, reikia iš anksto pasiruošti iš esmės ir akumą, ir įrankių. Tai, nu, kaip ir mūsų failas. Bet mačiau, yra plius, yra apie 15 centų palikti. O. Jau ir plius. Jau kažkiek atsipirks. Pliusas, kad ratlankiai, aliumas užbrangęs. Jei ką, ratus parduodam į metalą, nuperkam skardokus, uždedam skardokus. Nu, čia jau toks ubagų verslas, sakyčiau. Tai gal šitą ir išvengsim. O tai nenori tą mersą per karvertį gal pasitikti? Ne, tai nori, bet... Kol net nesikūrė, tai man atrodo, mes jo ir taip neimsim, bet po to, jeigu pakursim, tai yra faktas, pačiekint, kad ir pigus automobilis, bet žinai, galiausiai sužinosim, kad voktas. Patikrinsim. Gardu. Savažiuosimės, lemputę matau degą. Bandysim. Ir tikėsimės, kad mersi yra kūra, tai nusirpsim arba su mersu važinėsim. Nu va. Truputis įrankių ir akumas. O. Nėra. Čia ar yra? Ne. O. Čia labai pavojingai važiavom, iš tikrųjų atvirai pasakysiu. Nes žiūrėk, mes palikom laidus taip. Jeigu šitie būtų susilietę vienas su kitu.
būtume gerai pakepę. O vat yra taip ir buvę, kad iš jūs buvo laidai numesti, jie užkrito ant akumo, dėl to ir yra akumas uždengtas, kad neužtrumpinti. Užkrito ant akumo, mašina užsidegė. Gal šitų raktelių aš net nedėsiu. Padėsim vidui. Atjungiu, atjungiu. Žiūriu, kiek sąsajų turiu. 7 eurai, 34 centai. Nu, bandom. Mes nedavažiuosim. 7 eurai, kiek ten buvo? 34, ne, man atrodo. Oi. Įdomu, ar čia bus nuolda ar ne, su tom kartelėm. Nes per daug įpyliau, neužteks ten toje kartelį tiek pinigų. 7,21. Oi, labai gerai. Kartelė? Jo. Nalaidėlė, va dar liks 10 centų. Labai gerai. Pritaikė nalaidėlę ir turime sąstojį likutį toj. 13 centų. Neįleidžia mūsų. Reik parašyti, kad įleist. O. Gazuojam. Bandys nusiderėti. Bandys, aišku. Visada reikia pasiderėti. Už 100 ir šio parūkam, nes pačiau rūkai. Nu ką, pasidarbuokim. Šiaip vis tiek pamiręs tas automobilis. A, nu bet gerai, dabar degimas yra, viskas normaliai. Rida 2.9 buvo ant skidelio. Tai tegu truputį pasikrauna. Vinkodą pasitikrinus per tą laiką. Daug kaip pasitikrinu. Tai kaip sakant, vinkodą tikrinam carvertical.lt. Kad ir ką perkat vis tiek geriau pasižiūrėt, nes nežinai, gal voktas automobilis ar ne? Gali būti. Ai, gali būti. Nu, tuo pažiūrėsim. Bent jau žmogus neslėpė. 2, 0, 3, 7, 0, 6. Vienas A. Tai vat kelios sekundės. Ir tuo žinosim visą automobilio istoriją. Taip, turim ataskaitą. Mersukas, C klasės. Žiūrėk, rida, viskas tvarkojo. Vagišių nebuvo, varių nebuvo, taksi nebuvo. Ledinis automobilis. Lietuvoje nuo 2016. Nice. Ir rida, aišku, tik ir prasideda nuo 2016. Galimai kas atvarė į Lietuvą galėjo atsukti. Bet bent jau šiaip rodo tą patį, ką ir skidelis. Žalos nebūta. Pats irgi jokių įvykių neturėjai. Nu va, tai bent jau automobilis pagal ataskaitą kaip ir tvarkingas. Aišku, matome, kad metai daro savo. Papuvęs, bet už tokią kainą viskas čia normaliai. Tai bandom kurt. O jūs žiūrovai, jeigu norėsit kažką pasitikrinti, tai carvertical.lt siūlo 20% nuolaidą su kodu NORBE arba spaudžiat linką video aprašymą. Viskas labai paprasta. O, jau magas groja, gerai. Labai gerai. Idealus automobilis. Gal prisisuksiu aš tą akumą, dėl visi ko. Iš esmės, nėra daug ką čia žiūrėt. Simboliškai reikia pravažiuot, pažiūrėt ar važiuoja. Viskas. Sėkmės. Nežinau, žinok, svaja ir dėrėtas ar ne, viskas šiaip neblogai. Ir kūro dar yra truputį, nu, kiek slyvai. Turbūt nesiderėsiu. Tai yra. Rašomės tada. Rašomės ir galim lėkti.
paskutiniai pinigai. Ačiū tau. Laimingo kelio. Ačiū, gerai. ne, atsargiai, gero vakaro. Va, yra kūmas priduot. Tai suai, tu šoki čia, ne? Tai pravažiavus porą pastebėjimų. Iš tikrųjų gerai, kad aš važiavau su Mersu, nes vis dėlto, jeigu duodi daugiau gaziuko ten nuo kokio šviesoforo, tai pradeda motoras, pats automobilis trūkčiot, gest, tai greičiausiai ta turba yra tikrai ten ištaškyta, bet jeigu važiuoji tolygiai, tai automobilis važiuoja gana gražiai, tai tikiuosi, kad su pačiu varikliu bus viskas gerai. Aišku, Svai sakė, kad dūmina, bet čia irgi bus dėl turbos. Tai po to pasiaiškinsim, o daugiau kas, nebent vat, pagalvau, kad reiktų dar kartą pasitikrinti ridą, nes ant skidelio sakiau, kad rodo 2.9, o ataskaita, kai žiūrėjom, rodė 2.6, tai vat, noriu pasižiūrėti, kada buvo tas paskutinis fiksavimas, tai vėl grįžtam į carvertical.lt, tai taip, paskutinis fiksavimas yra 250 000 2018 metais, tai tiesiog neturim kelių paskutinių metų, bet jeigu ta rida tikra, 300 000, tai motoras visai neblogas. Iš esmės, blogiausiu atveju turbūt galima parduoti ratus, kaip sakėm prieš tai. Ir patys vapą 2.2 CDI kažkam pardavus, automobilis tikrai atsipirktų. O visa kita į metalą. Bet manau, kad šio varianto neprieisim, čia jau toks plan B, o paimsim ir iš to automobilio uždirbsim. Tiesiog norėjau dar pasišviest į variklio skyrių. Pasižiūrėsim detaliau, kaip ten viskas po kapotu. Iš esmės, paimsim, po to pasiskambinsim pusbroliui, jis yra Mersų specialistas, realiai galima sakyti, kad visą gyvenimą užsiema Mersais, tai tikrai papasakos ir kiek ta turba gali kainuoti ir iš viską daryti su šito automobiliu. Galim parodyti per kamerą situaciją, va ten jeigu matysis, pati turba yra baisiai apstepalavus, nežinau ar per kamerą matosi, svarbu automobilis važiuoja, šiaip važiuok irgi, truputį bildą. Ten kieme pravažiaus nesijautė tiek. Nu, bet 150 yra 150. Dabar šovė tokia mintis, hebra, jeigu norite uždirbti, gi turim eneba.com, kurie jum nuo pirmo pardavimo duos papildomus 5 eurus. Vat, turite kažkokį nenaudojamą, nebežaidžiamą žaidimą, dedat į eneba, turit kažkokią konsolę, dedat, parduodat, uždirbat. Viskas labai paprasta. O šiaip, jeigu norite ir kažką pažaist, šiuo metu Eneba turi velykinį išpardavimą, kur rasite daugybę gerų dealų, geriausių žaidimų, tai tiesiog užeinat ir pačekinat, visi linkai video aprašyme. Iš esmės, kad viskas būtų dar paprasčiau, eneba.com turi ir savo appsą, tai vat imat, parsisiunčiat ir tada jums net nereikia eiti prie kompo, atsidarot savo telefoną, kažką parduodat ar nusiperkat. Galite rasti ir pačius naujausius žaidimus, visiškai naujus, arba kažką perkat iš privačių asmenų. Tai vat, kaip sakau, viskas labai paprasta, visi linkai video aprašyme. Pabandysiu dar pakurt, pažiūrėsim, ar mano šitas akumas gyvas ar ne. Ar irgi tik su laidai iš galima užsikurt. Turėtų paimti. Ui. Pasaka. Viskas veikia, nebūtų toks kėbulas supuvęs, tai galima būtų prisikelti. Nes šiaip važiuoja maloniau nei slyva. Ne, su slyva reikės irgi žiūrėti. Aha, supratau. Bagažinį, kiek mačiau, nieko gero. Oi. O, akinukai. Ir dar 10 centų. 10 centų. Važiuosim dar kūro dasipilti slyvą. O tai va. Geri. Iš esmės, jo, čia vienintelis šansas uždirbti yra rast kažką.
Dabar, kaip sakiau, einam į vidų, paskambinsim pusbrolį. Gal nemiegos, nes dabar 9 vakaro. Truputį užtruko mūsų pirkimas. 9 vakaro, bateri prasa. Atsigaunam, judam toliau. Vėlokai. Labas. Labas. Netrukdau taip vėlai. Gal ne? A, tai gerai, žiūrėk, aš tokių porą klausimų tiesiog turiu, nupirkau čia mersiuką C22, tą tokį hatchbacką. Kurių metų? Kurių metų prefeisas, senas bus senas, tuoj pažiūriu ant dokų, kad tiksliai pasakyt, du pirmų. Hatchbacką? Nu tas kažkoks, kaip jis ten vadinasi, nu blemba, C22 ant dokų, bet tas, nu kaip kompaktas toks. Nu, nu, man tai hatchbackas, ne. Hatchbackas. Nu, bagažinė atsidaro, bet jis kupė skaito. Okei, okay. Nu, bet su langu atsidaro. Nu, su langu, taip. Okei, okay, okei. Okay. Tai, vat, klausimas, kiek turbo kainuoja tokiam motorui? Tai vėl, kur ieškosi pas vaikus gali rasti, ir už tam gal šiam kokį. O vat, pas tave, jeigu patikimai taip nusipirkti? Nu, tai aš šitam, šitom 100 parduodu. Mhm. Šiaip 100 įdėtų. O pats motoras dar kainuoja kažką? Na, 4-6. Šit 4. O. Tai gal visai gerai? Taip, lipikas. O, o, o. Na, jeigu į sprinterį įdėti ir kad su garantija būtų, tai jo 6-6 gauna. Mhm. Aišku, čia tvarkingas turi būti su visko. Bet šiaip negausi 6. Jo, jo. Jeigu šiaip kalbimą įdėsi, negausi. Tik aš gaunu dėl to, kad daug metų dėti. Ja. Patikrinė, su garantija, duodi, paleidi, tai dėl to aš ten 4, motoras 4, pilnas gal 6. Jo, jo, jo. Aišku, dėžė čia mechanas 6 bėgių? Nelabai. Nelabai. Nu, bet čia, matau, dar galima kažkam ar net netvarkiu, žinai, duot, kas norės užsimtuo. Jo, jo. Okei, okay, okay, bandysim. 6 taip turi gauti. Mm. O, tai gerai. Gerai, aš sakiau, kad už 500 šiai ką biškį aptvarkius minimaliai turėtų tikrai išėti. Nu, staigia, nu tam. Parašiam, jeigu tau reikia. Mhm. Gerai, gerai. Į ką kreipsimės, į ką atvažiuosim į vietą, gal dar parodysim, kokiu aparatu turi. Gerai. Nu, okei, okay, tai gerai. Ką, gero vakaro, ačiū už info. Tai aš dabar galvoju, tuo ir baigiam turbūt. Tokiam, iš esmės, kaip ir gerom žiniom. O tada sekantis epizodas, aš užadėjau važiuoti į Kauną. Apsilankyti Kaune su Slyva, bet Slyva, aišku, Svais pravažiavo, sako, gerai važiuoja. Tai gal bandyt tokią dar prajodit, biškį. Žinai, aš su Slyva nevažiavęs, bet... Nu jo. Bet kai aš ją užčipuosiu ir duosiu to pralėti, bet tada įdomu. Reikės filmuoti reakciją. Tai man atrodo, kad jo, negaištam laiko. Varom darbuotis toliau. Susimatom sekantį kartą. Kas dar žiūrit iki čia, jo, spaudžiam patinka, spaudžiam subscribe. Šiaip. Pasižymėkite ir notifikationus, nes manau, kad kelsim vėl reguliariai. Buvo toks truputį gepas. Susimatom sekantį kartą. Bet kaip būtų gerai, kad bent jau savo kieme galėtum truputį kažką. Ai. Kas čia yra? Užsiblokavę priekinį stabdžių, nesprantu. Bandau pajudėti, neįna. Kas čia daras? Man atrodo, ten atsirėmė kažką. Ai, blemba, plyta kaip padėta. Vat kiemas baisus irgi. Savam kieme, blemba, va. Plyta. Tai gerai, kad suvaldžiau dar automobilį, vat. Išvengiam avarinės situacijos. O šiaip jo, važiuosim į trasą. Kaip sakant, yra specialiai skirtos tam vietos. Važiuosim į trasą. Išbandyti šitos Slyvos galimybių. Čia šitas mers, o, filtras. O pala, ką aš norėjau pasakyti, ai, nu vienas iš tikslų iš tikrųjų yra turėti savo tą vietą, kur turėjau visus leidimus ir gali vėl testuotis, driftint, ką nori daryti. Ir kitiem, aišku, suteik tokią galimybę, nes dabar gaunas paskutiniu metu tiesiog viską uždraust. Baisu. Problema liūdna, ne tai, kad baisu, liūdna. Nes visas Norbi Films kanalas iš esmės atsirado. Nuo gatvės drifto. Tai aš suprantu, kad gatvėj to negalima daryti, niekas to ir nebedaro gatvėj, bet net savo kieme neleidžia.
Tai vat, jo, kol kas su tokiom vis dėlto mintim panašu, kad baigsim šitą video. Na ką, pamirso pirksim? Pamirso? Oi, aš tau galiu prižadėti tokių dalykų. Pamirso, mes važiuosim į restoraną valgyti lobsterio. Ir po to vėl bandysim iš naujo ieškoti tokio pačio mirso. Ne, o ką, pamirso, nu gal dar kažką rasim, gal kažką žmonės pasiūlys, nuvažiuosim, nupirksim. Kas čia dabar daros? Kur čia kišt? Nu ką, viskas, dabar jau galim sakyti, kad diena baigta, viskas sutvarkyta, o po to grįšim prie lavonų. Bet tik mašinai, įstraukti tą plytą. Bliam, su tam plytom. Vėl gal užkišo, čia toks vaikas laksto, be protis. Oi, stumyklas čia seni, bais ir taip. Jeigu patraukti norėsi, ne tik pastumti. Žinok, ne, nekuriansiu, aš dar dailį važinėjau. Oi, čia žinau, jau su vėlom, bet su vėlom normaliai, vasarai pats tu. Ne vėlas, normaliai, suspaudimas, suvirsime. Galėtume repo klipą filmuoti, geras, rengu. Ką sakyt? Autobanuose, juda panos baisiai, only fanuose. Diskutuojam, kaip debatuose, bloga vaiba, mes palygia hatuose. Reklamos čia kaip kanuose, pinigus skaičiuojam, slidinėja kur, tik šveicaruose. Neįdomu, kas ką žino, neišvysi tu manęs ant repo betlose. Sakau, performance to have time'uose, superbanuose. Ne, aš galvau, žinai ką daryti, tipo įdėti skelbimą, kad poliruoju lempus, nes viskas susipirkęs, chemijos turiu. Gal tau reikia, Urvanai? Reikia bent vieną, ta prasme, pavyzdį kažkokį padaryti, kad turėt portfolio. Atmersiuką, mačiau ten apniukę lempas. Nu, ten tokias, man atrodo, jau iš savęs. Reikės ras, bet žodžiu, gal kažkam buvo nemokamai padaryti. Čia irgi iš tikrųjų pamoka kitiem, kad kartais turi investuoti, žinai. Savo laiką, savo, iš esmės, pinigus. Parodyt gerą darbą, iš tada jau ateis ir tau kažkas. Viskas, mane. Viskas.